Sveiki, ačiū, kad ir vėl įsijungėte mano kanalą. Ir kaip matote iš pavadinimo, šiandien kalbėsiu apie pirkinius iš Aliexpress. Tai jeigu jums tokie video patinka, likite kartu. Ir pirmiausia, ką noriu pasakyti, tai yra tai, kad visi pirkiniai yra pirkti už mano pinigus, nieko aš negavau dovanų. Tai pirmiausia, kasmetiniai dalykai. Nusipirkau štai tokius tris šepetėlius. Rašo aletai Sigma, čia aletai Estée Lauder. Ir iš tikrųjų šitą gavau dovanų, šitos du pirkau. Bet aš net nelabai kreipiau dėmesio, kokią ten firmą užrašyta. Tiesiog pažiūrėjau, ieškojau būtent teptukų šepetėlių, kurie būtų platus ir kirstas galas. Ir ieškojau tokio mažuliuko. Ir radau, ji kainavo apie 3 eurus, nuorodas visas paliksiu apačioj. Ir tikrai labai esu patenkinta. Per kiek laiko atėjo, nežinau, bet man vidutiniškai ateina per mėnesį ir savaitę. Būna tokių, vieną dalyką parodysiu, atėjo per 2 savaitės nuo užsakymo, tai čia buvo rekordų rekordas, bet visa kita maždaug taip apie mėnesį. Tikrai esu labai patenkinta kokybė, labai patinka tuo, kaip su jais einasi dirbti, nes, sakykime, pirkau kitus prieš tai taip pat iš Kinijos, iš Aliexpress retušavimo, tai tie visiškai šlamštas, plaunant byrą ir taip toliau. Bet šiais tikrai esu labai patenkinta ir manau, kad užsakysiu dar. Tada kitas dalykas, kurį nusipirkau, tai yra štai toksai ir toksai. Čia yra makiažo pagrindų maišyti paletį, tiesiog štai tai pasiėmam ir ten, sakykime, paėmam su tuo galiuku iš kažkur, kur reikia, ir išsimaišom, suskystinam ir tuomet įvaimam su šepetėliu ar ten kempinėlę ir tepam. Labai šito dalyko seniai norėjau, labai džiaugiuosi, kad jį gavau, tik dar nespėjau panaudoti, nes visiškai vakar ar užvakar tai čia pas mane atėjo. Ir dabar galvoju, kokiu būdu man jį išdezinfekuoti. Taigi toliau rūbai. Rūbai yra vaikiški ir tai yra pirmiausia suknytė štai tokia. Šitą suknytę būtent man draugė rekomendavo, jį pirko ir tik jinai pirko, man atrodo, pilkas abiem savo mergaitėm, o aš pirkau štai tokią rožinę. Čia yra katytė, jinai yra kaip lipdukas. Ir kai aš gavau, ji buvo susiklijavusi štai taip. Ir aš taip atlupinėjau ir galvoju, nieko čia nebus, čia jau nusilups po vieno skalbimo, bet skalbiau ne kartą ir nenusilupo. Bet šiaip, na nežinau, jinai truputėlį tokia, nežinau, kiek čia jums persiduos. Jinai jau truputėlį bando burbuliuotis, tarsi kažkoks, matosi, kad jinai būtų labai daug nešiota, nors jinai realiai nėra labai daug nešiota. Ir tas toksai medvilnė, jinai nėra, na tokia, nemogu net pasakyti, plonesnė. Jinai, na, nežinau, kiek matysies aš. Jinai nėra labai ta stora medvilnė. Bet šiaip, iš tikrųjų, pagalvojus, kad kainavo gal ten $4, tai nėra ko daug ir norėti, ir dukra labai džiaugiasi ją, ir labai nori nešiojo, ir visgi aš manau, kad aš užsakysiu ją ir kitai vasarai, nu, nebent raisim kažką kito, ko jinai vėl užsinorės, būtent, bet šiaip, tai, na, žodžiu, jeigu norit labai geros kokybės, aišku, iš Kinijos labai geros kokybės ir tai pasitaiko, bet, sakyčiau, reikėtų pasvarstyti, nes tiesiog, už tokią kainą, tai gal ir nieko, bet kita vertus, tai irgi yra pinigai. Na ir kitas dalykas, kuriuo tokia esu pusiau patenkinta, pusiau nepatenkinta, yra štai toks komplektukas, yra maikutė tokia, kaip čia pavadinti, tunika su pepa ir kelnytės štai tokas, štai toksai derinukas, aš ėmiau ant 1,20 m, dukra ten dabar 1,10 m su kapeikom, man atrodo net ne 1,10 m, na kažkas apie 1,10 m. Na, žodžiu, jau kelnės yra pasigurbuliavę, bet kas keisčiausia, kad labiausia tie nusiskalbimai, nublokimai matosi ant tokių dryžuotų, ten languotų ir panašiai rūbų. Ir va tikrai ant kelnių jau matosi, kad jos yra taip gerokai paskalbtos. Tai tas man gal irgi nelabai patinka, bet tuo tarpu bliuskyti irgi tiek pat nešiot, na jinai, aišku, dabar čia jinai pasipukavo nuo kelnių, bet šiaip, na jinai atrodo tobulai. Ir nesuprantu, aišku, va čia va irgi buvo lipdukas susiklijavęs, kažkaip ten buvo, nežinau dėl ko. Tai kai žinai, tai ir kliuvo į akis, o šiaip tai, na čia galbūt viskas kaip ir normaliai. Tai nežinau, irgi toks dalykas. Pas pasiuvimas viskas yra tvarkojama, bet medžiaga tiesiog gal man šiek tiek kliūva. Na ir viskas, kas liko, tai liko man. Ir, na nežinau, aš taip manau, kad aš savo rūbus baigsiu užsakinėti iš Aliexpresso, nes aš esu per didelė, per plati tiesiog tiem rūbam ir, na, nežinau, mano figūra yra tiesiog netinkama tam. Tai pirmas dalykas yra štai tokia palaidinė, tai yra šifono palaidinė ir čia yra 3XL, aš šiaip nešioju 44 dydį dabar ir, sakykim, tai yra, na, tas variantas, kaip ir aš ją nešioti galiu, bet ji, matyti, vis tiek yra labiau skirta mažesniam dydžiui, sakyčiau 42, kadangi jinai man šiek tiek, na, jinai jau yra aptemta ir jinai šiek tiek netgi sukasi. Ir kas man spalva turėjo būti tokia, nu bent jau pagal mano kompiuterį turėjo būti tokia lengvai mėtinė, čia visiškai žalia, čia jokio mėtinio aš nematau. Ir kitas dalykas, kad aš jau gavau, negavau, tiksliau, aišku, išskalbiau. Ir va, po pirmo išskalbimo net neužsidėjęs. Aš visus rūbus ant savęs parodysiu kažkur čia. Kitas dalykas yra, kurį pirkau ne pati tiesiogiai iš Aliexpresso, bet tiesiog kažkur Facebook'o grupėje mergaitė viena paskelbė, kad jinai ten turi suknelę, gavo ją per didelį ir pardavinėja. Tai pirmiausia, parodysiu trūkumus šitos suknelės, o paskui papasakosiu, kas ir kaip. Tai čia yra štai tokie įsiuvimai. Ir jie, na, tiesiog netolygiai siūta. Čia yra į vidų labiau, o čia iškilęs. Na, bet čia vėlgi gali prisikabinti, kai žinai, kai apžiūrinėja šartai. Visa kita šitoje suknelėje kaip ir yra gerai. Galėtų, aišku, truputėlį tai jo dalinėje būti mažiau. Na, pamatysite, kaip aš atrodau. Man kas nepatinka, na, aš nemėgstu oranžinės spalvos. Na, aš turiu tokią keistą dalyką, bet kas įdomiausia, kad aš su šitą suknę, aš susilaukiu tiek komplimentų, ir galvoju, tai gal man visgi pradėti tą oranžinę spalvą nešioti. Mane tas labai nustebino, nes aš įsivaizdavau, kad aš atrodau tragiškai ir gavusi, galvojau kažkaip, na, tiesiog, jinai nuotraukoje atrodė visiškai kitai, jau vos ne raudona, bet jinai man buvo per oranžinį, bet nešioju sėkmingai ir tikrai tokia ganėtinai neblogas variantas. Norėčiau tokios pačios dar mėlynos ir manau, sėkmingai nešiočiau. Čia yra dydis XXL. Tai žodžiu, su kinų dydžiais, tai čia susigalvok pats ir žodžiu. Tiesiog, nes anas, kaip sakiau, maikutė didelio dydžio, šitą mažesnio dydžio ir tinka. Kitas dalykas yra toksai, per kurį jūs manęs net nematot. Čia yra pasijonis. Jis yra, štai taip, čia yra guma viršuje, tokia ir ten primedžiaga. Čia yra vienas sluoksnis. Čia yra antras sluoksnis ir čia yra tiesiog, na, pamušalinė medžiaga. Ir šito dalyko aš esu be galo patenkinta. Labai dėkinga pardavėjai, nes ir pardavėjui, todėl, kad aš užsakiau, paprašiau išsiųsti, kuo greičiau jis man išsiuntė. Man atrodo, vos ne po 2 valandų nuo mano apmokėjimų, na ten labai greitai, nes aš užsakiau ir kažkaip dienos metu jau man ateina žinutė, kad jau išsiųsta, na tiesiog buvo siubingai greitai. Ir kitas dalykas, atėjo jis pas mane per 2 savaitės, lygiai 2 savaitės nuo užsakymo dienos. Aš nesuprantu kaip, bet, žodžiu, ir esu labai patenkinta kokie. Bet šiaip ir siūlių nėra, siūlų atlenkta gražiai ir, sakykime, tikrai papučia sijoną ir sprendė tą problemą. Tai va, suknelė, apie kurią aš kalbu ir kurią peikiu. Na, aišku, galbūt kažkam ji bus ir graži, galbūt negražina, bet čia jau yra kaip yra. Tai štai, ta suknelė atrodo štai taip, aš irgi parodysiu, kaip jinai atrodė ant manęs. Tai štai, o suknelės visas, kaip sakykim, tas toksai, kaip čia, feilas. Na, žodžiu, trūkumas yra visas, kad yra štai ant kiek trumpesnis pasijonis. Tai yra visiškai nesąmonė ir aš pastebėjau, kad labai daug suknelių pas juos yra tokia bėda. Ir kitas dalykas, kad nežinau, pagal kokią išmierą buvo, ne išmierą, o iškarpa buvo siuvama, nes liemuo pagal tai, kas čia yra gerokai per aukštai. Tai tiesiog, kai aš užsidėjau pasijonį, tai lėmo gražiai nuėjo, išsiformavo ir sijonas, kadangi pūstas, na tikrai atrodė įdomu. Dar buvo toksai dirželis, tai tiesiog, na, užsirišti bantuką ir viskas. Nuorodą paliksiu. Na ir paskutinis dalykas, su kuris jau guli pas mane, na, nežinau, kokį gerą mėnesį. Ir aš vis dar nesugalvoju, ką su juo daryti. Galbūt dėtas tą patį pasijonį, bet aš manau, kasdienį aš jo nešiuoti negalėsiu. O, vėlgi, tai yra štai toks dalykas, per kurį jūs matote mane. Na, na, na. Tai yra sijonas. Šiaip jis kaip ir gražus, medžiaga tokia... Na vėlgi, jeigu be pasijonio žiūrėti, tai... Nežinau, matysis, turbūt persimato. Bent jau man, aš tai matau kamerą puikiai. Bet čia yra su pasijoniu. Tai dydis 4XL. Tai ilgis tinka, dydis tinka, bet va šitą juostą, na nežinau, jinai gal su juodom pėdkelnėm, gal atrodytų ir normaliai, nebūtų to didelio tokio skirtumo, bet tarkim, jeigu su kūno spalvos pėdkelnėm, atrodo labai keistai. Na, bet man įdomi jūsų nuomonė, tiesiog, ką man daryti, ar tiesiog daryti kažkokį tai ilgesnį pasijonį juodą, ar ką daryti su juo, nes man jis šiaip kaip ir patinka, kaip ir toks įdomesnis variantas, bet ta linija, ji, na, mano manimu, ji turėjo būti šiek tiek labiau tamsesnė, nes dabar, nu, puikiai persimato štai ranka. Tai taip, na, nežinau. Na, žodžiu. Tai štai tokie mano pirkiniai šį kartą iš Aliexpresso ir dar kartą pasikartosiu, jeigu norite susigrąžinti 2% iš pirkinių nuo Aliexpresso, užsiregistruokit pagal nuorodą apačioj ir tiesiog mėgaukitės tuo. Aš jau neseniai išsiėmiau savo pirmus pinigus, nes vis kapsėjo centą ir kadangi perku daug, tai esu labai labai to patenkinta, nes tiesiog jeigu perki ar taip, tai pinigėliai grįžta ir kodėlgi nepasinaudojus, tai tiesiog galite pasinaudoti ir jūs ir susigrąžinti, kad ir kelis centus, bet na, malonu. Tiek žinių, ačiū, kad žiūrėjot, būtinai spauskit like, prenumeruokit mano kanalą ir iki kitų video. Ate.